buvo iškvietimas, kur moteris, serganti jau paskutinės stadijos vėžių, iš tikrųjų buvo gydytojų rekomenduota rengtis mirčiai. Ir jinai mane pasitiko supykusi, maždaug tokiais žodžiais. Tai kas čia darysis dabar? Kaip aš čia mirsiu? Kaip čia dabar viskas vyks? Kaip toks dalykas, aš niekad, kaip pasakyti, nesugebėjau suprasti ir kas čia dabar darysi su manim. Ir maždaug į atlapus man puola, tu turi paaiškinti, kas čia darysis. Ir aš supratau, o dangau, kokia seminarijos mokymo sistema ribota. Štai tau praktinė patirtis ir ką daryti. Žinot, man nepaaiškino, kas žmogui darosi, kai jis miršta. O čia man reikia čia ir dabar guosti žmogų, paaiškinti, ką darys, kas čia darysis. Ir žinot, iš tikrųjų jaučiau, kad didelė kausto baimė žmogų ir faktiškai tikrai didelė kančia. Įsivaizduojat, tu akistatoj su dalyku, kurio tu tikrai nepažįsti ir drebi iš baimės, nes neaišku, kaip čia viskas darysis dabar. Ir man nieko tuo metu neatėjo į galvą, kaip tik tai vienu sakiniu ją guosti. Žinot, kai jau jausit ateinant tą momentą, stenkitės ištarti sakinį, jeigu turėsit jėgų, mintyse, viešpatie, aš visa tavo. Pavyzdys, aišku, yra iš Evangelijos, kaip Jėzus miršta ant kryžiaus. Į tavo rankas atiduodu savo gyvybę. Kitai žodžiai tariant, aš visas tavo. Teologai kalba, kad šitas atsidavimo veiksmas turbūt yra pats didžiausias ir tobuliausias, koks tik tai įmanoma žmogui. Dėl to, kad kai aš sakau čia dabar, viešpatie, aš visas tavo. Tai žinot, man dar lieka. Aš pats sau lieku. Ne. Kūnas lieka, dar lieka šis vakaras. Gal dar tikrai tas pasaulis nesibaigs šiandien dar. Vienu žodžiu, lieka dar vakarienė, miegas ir taip toliau. Kita diena, tikiuosi. Tai man nemažai lieka. Bet tą momentą tikrai nieko nelieka. Net aš pat sau nelieku. Tai tas sakinys yra beveik neišvengiamas. Ir didelė dovana žmogui, jeigu jis gali tą sakinį ištarti ramiai ir tas sakinys jam nesvetimas. Nes yra žmonių, kurie ir mirties valandą negali ištart tokio sakinio dėl to, kad jis toks svetimas, kad liežuvis nesiverčia. Po 6 mėnesių vėl teko lankytis toj stovykloj ir paklausiau vyro, kaip su jūsų žmona, jis paliudijo, kad ji iškeliavo ir iškeliavo nurimusi. Sako, tiesą sakant, jinai persikeitė po to. Tai nenoriu aš to sureikšminti savo, kaip sakyt, pasiūlymo, bet noriu pasakyti, koks galingas dalykas yra prasmė, į kurią tu gali sudėti į patį, kaip sakyti, dramatiškiausią žmogaus patyrimą. Ką reiškia žmogaus gyvenimas su prasme? Taigi čia ne juokas. Taigi čia beveik viską keičiantis dalykas. Ir kągi duoda mums sakramentai, jeigu ne prasme, mūsų visai patirčiai, kuri mus ištinka. Ir gerai patirčiai, ir blogai. Tiesą sakant, mūsų situacija yra gyvenime tokia, kad mes neturime pasirinkimo šiame pasaulyje kentėti ar nekentėti. Turime galimybę sumažinti kančią ir tą turime visomis jėgomis daryti, kiek nuo mūsų priklauso. Kodėl? Nes tą darė Jėzus. Jisai mažino kančią. Galim taip apibūdinti jo gyvenimą. Guodė, gydė,
stiprino ir pats save atidavė, kad kiti gyventų, teikdamas tokią galingą prasmę, kad mums net galvon netilpo iš karto, kasgi čia įvyko. Tai Jėzus, duodamas gyvenimui prasmę, perkeičia jį. Sakramentai yra tie veikimo malonės ženklai, kurie šiandien man pumpuoja prasmę, kad aš negyvenčiau kaip gyvulys, beprasmiškai kentėdamas. Yra aprašas Senajam Testamente, kaip gyvuliai jaučiai traukė sandoros skrynę ir reumojo. Jie kentė nuo sunkumo, ne? Jeigu jie žinotų, ką traukė, kaip būtų kitaip. Bet kartais mes esam tokie gyvuliai, traukiam tą gyvenimą ir reumojam. Viešpatie, pasigailėk. Arba dar blogiau, kodėl tu davei man tokį kryžių? Ar aš ką blogai padariau, ar aš to nusipelniau? Noriu pradėti brangiai knygą, kurią jau ne kartą čia mūsų aplinkoj esam minėję, nepramintuoju taku, Scott Peko, psichologijos specialisto, kuris pradeda garsiu sakiniu šią knygą "Gyvenimas yra sunkus." Taškas. Pirmas sakinys. Ne, atsiprašau, bestselleris. 25 metus New Yorko bestsellerių sąraše. Toliau sakinys eina. Tai didi tiesa. Viena iš didžiausių tiesų. Žinot, jis tyčiojasi. Norėčiau pasakyti. Nu, bet smalsumas mane leidžia sustoti. Tai iš tikrųjų didi tiesa, nes kai tik ją suvokiame, mes pakylame aukščiau jos. Kai mes iš tiesų suvokiame, kad gyvenimas yra sunkus, kai tik mes ją tą tikrai suprantame ir pripažįstame, net gyvenimas pasidaro nebesunkus. Nes vieną kartą tą įsisąmoninus, faktas, kad gyvenimas yra sunkus, tampa nebereikšmingu. Na, žinot, galėčiau sakyti, jisai tiesiog siautėja čia. Kvailioja per tris sakinius, visus pirmosius. Bet giliau įsijautus, tu pradedi jausti, kad jisai kalba apie labai galingą tiesą. Kad žmogus, jeigu priema gyvenimą tokį, koks jis yra, jisai išlaisvėja gyventi tame gyvenime, koks jis yra. Ir tada jis pradeda laisvas matyti, pavyzdžiui, kad ruduo tai nėra tik tai tamsu, šlapia, bet ir gražūs lapai. Toksai atvėsęs oras, prie kurio gerai miegasi. Vakarai, kurie ilgi, bet kurie iššaukia va tokius pokalbius. Anokia čia grupė būtų vasara, matytumėme čia jūs. Aš žvejoju, aš kaime, aš sodinu. Ir ką? Teisybė, vasarai tas priklauso, bet ruduo skirtas tam ilgesingam pokalbiui pabuvimui, kuris kalba apie didžius dalykus, apie gyvenimą ir giedam giesmę, kad viešpatie tavo kryžius man brangus. Kaip supras tokį sakinį? Dėl jo šis gyvenimas saugus. Aš buvau, tiesą sakant, šokiruotas tuo eilučiu, dar brangus galiu išjausti, ne, kad tai yra, na, man didelė dovana, Jėzaus įvykis ir pamatymas, kaip gyvenimas gali būti nugyventas, bet kaip aš saugus dėl to. Saugus va dėl tų sakinių, kad aš priemu tą tikrovę ir kad ta tikrovė mane skirta nesužlugdyti, bet dar labiau brandinti. Tai čia beveik skamba skandalingai, bet autorius tęsia tokiais žodžiais.
Polinkis vengti problemų ir juose slypinčių emocinių kančių yra visų psichinių žmogaus susirgymų realiausias pagrindas. Susirgymų pagrindas. Vengti kančios. Tai dabar sakyčiau, o kągi aš darau visą gyvenimą, jeigu nebandau išvengti. Iš tikrųjų, turiu vengti, kiek galiu. Bet, žinot, ištinka mus kančios, kurios yra, kaip šiandien vadinam, na, teisėtos ir dar daugiau neišvengiamos. Pavyzdžiui, pilnas Senasis ir Naujasis testamentas tokios kančios pavyzdžių. Kai kenčia žmogus, kuris, na, nusidėjėlis, prisidarė dalykų, kenčia dar kažkaip paaiškinama. Bet daug labai atvejų, kad kenčia teisusis. Ne, pirmoji istorija apie Abelį, kurį nužudo jo brolis Kainas. Žmogus, kuris augino javus, stengiasi, jo javai buvo geresni, auka kvapnesnė Dievui. Štai jisai, atsiprašau, avis. Kodėl? Eina dar kitos mintys, nes ruošiasi kitam poskiriui. Tai kas atsitiko, kad tas pavydas žmogų, reiškia, nuvedė iki tokio dalyko, jame užgimė kančia. Pavydas tai yra, žinot kas? Kančia dėl kito gėrio. Aš kenčiu, kad jums yra geriau negu man. Kodėl jums geriau? Ką jūs darot? Greičiausiai jūs vagiat. Štai dėl ko jūs geriau gyvenat. Ne, tai kaip jūs mylėti? Neįmanoma. Tada Abraomo kančia, kuris leidžiasi į negyvenamą kraštą, nes jaučia, kad Dievas jį šaukia. Tada kančia Loto, kuris turėjo palikti savo gimtą į mylimą miestą. Tada kančia pranašo Jeremijo, kuris nenorėjo skelbti Dievo žodį. Nes kai jis skelbi, tai tave, žinot, nori užmesti ant stogo. Tada paties Jėzaus kančia, mergelės Marijos, tai visur teisėjo kančios. Štai Jobo istorija, ne, buvo ta drama Senam testamente neįmenama, kodėl kančia ištinka, koks jos tikslas. Ne vienas iš mūsų turime didesnį ar mažesnį polinkį į tai, būtent į psichinius susirgymus, ne vienas esame daugiau ar mažiau psichiškai negaluojantis. Čia jis tiesiog, sakyčiau, nu, jau visiškai nemandagiai šneka, nes mes plius minus normalūs žmonės, nes jeigu būtume nenormalūs, tokios knygos neskaitytume. Stokojantys psichinės tvirtybės, kai kurie iš mūsų griebėmės gana kraštutinių priemonių, kad išvengtume savų problemų ir jų keliamo skausmo. Nepaisome nieko, kas yra tikrai gera ir protinga, ir užuot pabandę rasti lengvesnį išeitį, pasiduodam pačiom keiščiausiom fantazijom, visiškai prarasdami realybės jausmą. Kalbant taikliais ir glaustais Karlo Jungo žodžiais, neurozė visada yra teisėtos kančios pakaitalas. Ponai, jūs turit du kelius. Arba prisiemam teisėtą kančią, arba turėsim problemų su neuroze, arba psichopatija. Tai įvardinamos dar lygos, bet eilė yra dar kur neįvardinamos, nei daktarų, nei mokslininkų. Taigi jis vėliau kalba apie įrankius, kurie palengvina patį kentėjimą, pabandant padaryti kančią konstruktyvę ir išgyventi problemų skausmą per savidrausmę. Pirmas,
pasitenkinimo nutolinamas, antras – atsakomybės prisėmimas, trečias – ištikimybė tiesai ir ketvirtas – pusiausvyros laikymasis. Šie dalykai yra nesudėtingi įrankiai, sako autorius, kuriais naudotis nereikia ilgesnio pasirengimo. Atvirkščiai, tai paprasti įrankiai ir beveik visi vaikai įgunda jais naudotis, kol sulaukia 10 metų. Tačiau prezidentai ir karaliai savo pačių pražūčiai dažnai pamiršta jais naudotis. Problema ne šių įrankių sudėtingumas, bet pasiryžimas jais naudotis. Nes tai įrankiai, kurie skausmą padeda pažvelgti iš arti, o ne aplenkti jį. Ir tas, kuris stengiasi išvengti teisėtos kančios, vengs naudotis šiais įrankiais. Teisėtos kančios arba neišvengiamos kančios priėmimo problema, galbūt taip galėtume pavadinti tai, nes faktiškai mes pabėgti nuo jos negalim, nes jinai yra dalis paketo, kuris vadinasi gyvenimas. Gyvenimas yra gyvenimas. Tai mūsų pasirinkimas yra maždaug toks, galime palyginti su Kalvarijos kalnu ir 3 kryžiais. Kurį kryžių imu? Pirmas kryžius yra šventojo kančia. Antras kryžius yra kančia atgailojant arba už atgailą kančia. Ir trečias kryžius yra atmetimo kančia. Tai dabar pasirinkimas iš 3. Žinot, tokią knygelę varčiau prieš ateidamas pas jus, šventas Liudvikas Marija de Montfortas, auksinė knyga vadinasi. Ir atsiverčiau tokį skyrelį, kuris vadinasi krikščioniškoji tobulybė susideda iš 2. Žinot, jeigu klausčiau aš jūsų, tai būtų įvairiausių nuomonių, ne tai meilės praktika, gero darimas, artimo meilė ir taip toliau. Viskas būtų teisinga, bet čia žmogus, kur eina kietai. Pirmasis, iš noro tapti šventu. Jei kas nori, eiti paskui mane. Įsivaizduojat, nuo ko prasideda? Nuo noro. Tai reiškia, kad šventaisiais žmonės netampa, kadangi nenori jais tapti. Ar norite tapti šventais? Norim, norim. Kažkada vienas kunigas pasakojo, jau nusivylęs parapiją savo, užklausė tokį klausimą, ar mylite mane? Žmonės iš pradžių galvojo, kad, žinot, retorinis klausimas. Kunigas nenusileido. Ar mane mylite kaip kleboną jūsų parapijos? Na, žmonės susižvalgė, vieni su kitu šnekučiuojas, ką čia dabar jam atsakyt. Ir 3 kartą jūs klausiu, ar mylite mane? Tai žmonės sako, mylim, mylim. Mylim, mylim, užtilk. Ne tai. Ką noriu pasakyti, ne tas noras, jai yra faktiškai pati pradžia. Tai yra ta intencija, kuri daro veiksmą moralų arba nemoralų, kaip žinom iš teologijos moralinės. Antroji tobulybė, tobulybės laiptelis iš susilaikymo. Tai atsižada pats savęs. Va šitoj vietoj tai labai yra nelengva dėl to, kad savęs įsižadėjimas tai reiškia mums savęs praradimą. O jeigu aš save prarandu, atiduodu, tai ponai, kas man lieka? Man turėtų biškutį likti savęs kažkiek, tokių bent jau nedidelių džiaugsmelių kokių nors.
Bet kai aš atiduodu visą save, tai tikrai didelė baimė, kad viso gero visiems mano džiaugsmam, nes aš jums viską atiduodu. O pasirodo, didžiausia, reiškia, laimė ir yra tas atidavimas, kuris ateina po to, kai tu atiduodi. Ir mes dažnai linguojame tam priekiniam dar iki to. Žiūrim, gal kiti ką nors, kaip jiems sekasi, įdomu. Vat. Ir kai jie atiduoda, kaip jiems sekasi tada. Nu, Pranciškus, tai, nu, Dievo jog darys. Tikrai per istoriją pasitaiko įvairių keistų žmonių, žinai, bet tai vienetai. Mūsų laikais, nu, čia įsirenk nuogas dabar, ne? Tai viso gero tavo gražiai istorijai, tu ją sugadinai per visą pilvą, kaip sako. Ne, tai, bet tas karštis, tai atsižadėt paties savęs, iš tikrųjų būti laisvu nuo dalykų, kurie mane pririša. Iš tikrųjų, didžiausi mūsų nelaisvės pasireiškimai yra prisirišimų. Jeigu aš to atsisakysiu, tai aš prarasiu ramybę, laimę. Tas nežengimas į pažadėtą žemę. Iškentėjimo. Te pasiema savo kryžių. Būtent te priima gyvenimą toks, koks jis yra. Priimti kryžių ir jos liepinį yra trečioji krikščioniško tobulumo sritis. Ir ketvirtas iš veikimo. Teseka manimi. Taigi, šis sakinys, jei kas nori eiti paskui mane, tai sižada pats savęs, te pasiema savo kryžių ir teseka manimi, tampa kaip programa, kuri kieta, tačiau labai teisinga, net pačių psichologų patvirtinama. Ir kaip tas atsitinka psichologiškai? Sunkumai, su kuriais susidurėme, prisimdami vieną ar kitą atsakomybę, mes dažnai turim kiekvieną dieną prisimti atsakomybę, už savo poelgius atsiranda dėl to, kad mes nenorime prisimti ir skausmo dėl savo elgesio pasekmių, arba prisimti to nepatogumo. Ai, tiek to šiandien tas darbas, sako mes ir pritaikom Merfio taisyklę, jeigu nori, kaip čia sako dabar, nedaryk šiandien to, ką gali padaryti rytoj. Ir tas visada pasidaro tiesiog taisyklę. Čia ir dabar imti yra tikrai prisijimti tą skausmą, kuris galbūt šiandien bus, kadangi aš turiu tą daryti. Bet po to bus malonumas, kad dalykas atliktas. Tai, kai sako autorius atidėti malonumą, reiškia turėti laimę, tai suprantama, kad kai tu prisiemi kančią čia ir dabar, tu tada turi malonumą po to. Tai reiškia, jeigu man reikia padaryti šiandien darbą, aš galiu jį atidėlioti, ne? Ir tada sakau, reik daryti, jau labai reikia daryti tai. Ir mano visas tas laikas yra sugadint, apgadintas. Nu, aš turiu malonumą nedaryti dar to šiandien. Ir aš atidėlioju. Bet jeigu man pasisektų šiandien padaryti tai, aš turėčiau malonumą po to nedaryti to, nes jau tai padaryta. Įsivaizduojat, koks didelis skirtumas. Ta prokrastinacija, kuri ne vieną iš mūsų kankina, yra viena iš kančios formų, kurią aš pats sau užsidedu. Tai jeigu aš neprisiemu kančios daryti čia ir dabar tą darbą, aš užsidedu kančią, kuri yra ilga ir netgi ta, kuri vėliau bus tokia, kad aš turėsiu vis tiek tą dalyką padaryti skubėdamas,
greičiausia nespėdamas, nemiegodamas paskutinę naktį, kaip visi studentai, iki galo nemiegojęs, paskui įsimiegosiu kada nors ten. Pažįstamas scenarius. Mūsų problema yra tokia, kad mes patiriam bejėgiškumo jausmą, baimę ir vidinį įsitikinimą, kad nesugebame susidoroti su gyvenimo problemomis ir nieko negalime pakeisti. Šis bejėgiškumo jausmas mus dažnai apima ir yra troškimas iš dalies ar visiškai išvengti laisvės pasirinkimo sunkumų. Ir dėl to kylantis dalinis ar visiškas negebėjimas imtis atsakomybės už savo problemas, už savo gyvenimą. Mes kartais negyvenam savo gyvenimo, nes laukiame, kad jis bus kažkaip išoriškai sutvarkytas aplinkybių, bet nesimdami radikaliai spręsti vienos ar kitos problemos. Pabandykit atsisakyti kokio nors įpročio žalingo. Pamatysite, kaip ne juokas. Mesti rūkyti labai lengva. Aš tai dariau 100 kartų, sako Markas Tvenas. Ne, įpročio jėga. Jeigu reikia, va, 1-2 metų. Ne, tai šitas sunkumas, kuris ateina su mano laisvu pasirinkimu, iš tikrųjų man yra sveikas, teisėtas. Tai yra operacija, kuri man vėliau padės būti sveikam. Kai vaikus mes auklėjame, tai suprantam, kad jiems tas būtina, kaip vaistai. Beržinė košė. Šiandien turim problemų dabar jau su vaikų auklėjimu, kadangi netaip lengva auklėti, nes turime turėti įvairių auklėjimo būdų, kurie švelnesni negu mūsų auklėjimo būdai. Kada mes esame paaugliai, mes kenčiam dėl to, kad mūsų tėvai nesupranta, mūsų pasaulis nesupranta. Kai mes esam suaugę, mes pradedam kaltinti kitus, kad žiūrėk, valdžia bloga, kaimynai blogi, vyras, žmona bloga. Jeigu būtų mano gyvenimas kitaip susiklostęs, aš būčiau laimingas, dabar tempiu kryžių. Ir tas iš tikrųjų beveik iššaukia manyje nepasitenkinimą gyvenimu ir net pačiu Dievu. Kodėl tu man leidai viešpatė tokią situaciją, kad aš čia ir dabar turiu tokius išgyvenimus. Bet gali būti, brangiai, kad mes labai nustepsime, kai pasirodysim dangaus karalystėj, kad tai buvo vienintelis būdas man bręsti. Galbūt tai vienintelė situacija, kuri galėjo padaryti mane tinkamą dangaus karalystėj. Viešpatie, ir negalėjai sugalvoti švelnesnių būdų. Taigi tu visagalis. Mąstykim kitais variantais. Ne. Kodėl tu šitaip? Bet kai tu pasižiūri, koks jo buvo būdas pereiti per šį gyvenimą, tai sakom, nu, Jėzus yra Jėzus, o mes esame mes. Kažkada taip man atsakė viena moteris, kai pasakiau, kad noriu būti kunigu. Tai jis sako, tu ką, juokus mėgsti? Tu čia maždaug ištversi, jau galvoji, ne? Tai aš galvoju, nu aš atsilyginsiu. Dabar kaip duosiu vienu sakiniu, sakau, aš noriu būti kaip Jėzus. Tai jis mane taip nuginklavo, taip sugadino nuotaiką. Sako, klausyk manęs įdėmiai, Jėzus yra Jėzus, o tu esi tu. Žinot, negaliu su ja ginčytis labai, iš tikrųjų. Bet aš žinau, kad čia slypi taip pat ir erezija, kad Jėzui buvo faktiškai teatras visas šitas gyvenimas. Jisai prisiemė maždaug taip, kadangi buvo Dievas, nu tai
žinot, jam buvo daug lengviau tarp mūsų kalbant. O mes, būdami žemės žmonės, nešam kančias, kurios nepakeliamos. Jėzau, tu mūsų suerzinai su tuo kryžiumi. Tu per daug čia parodėjai, ką žmogus gali ir dabar tu erzini, kad atseit mes tie galim. Mes negalim. Nežinau, ar jums teko skaityti Maceinos didį inkvizitorių, kuris komentuoja Solovjovo šitą kūrinį. Ir inkvizitorius kaltina Jėzų, sakydamas, žinot, iki tavęs šie žmonės plius minus visai neblogai gyveno. Taip, jie neturėjo tokių dramatiškų patirčių, žinot, bet čia buvo plius minus ramybė. Dabar, ką tu padarei, tu užkėlei tokias viltis žmonėm ir tokius lūkesčius atseitis tą gali, kad dabar tu visus kankini su tuo. Negali jie tiek, gal vienas kitas, o šiaip bendra masė jie tikrai tiek negali. Jie tik tai kankinasi, kad galvoja, kad gali, bet jų gyvenimas neįmanoma tokių dalykų pasiekti. Įsivaizduojat, kokia pagunda. Iš tikrųjų, tai buvo siaubingas kaltinimas Jėzui. Bet šitas kaltinimas dažnai mūsų mintyse atsikartoja. Ar esat kada nors įgirdėję? Gal tiek to šiandien? Ai, nelabai čia ką gali padaryti. Nu, yra čia tų žmonių, kai kurie čia tokie šventi, bet ką jau aš čia? Mano gyvenimas paprastas, o gal sakyčiau net prastas, bet ką dabar jau darysi? Tenka vilt tai. Tokia nuotaika nėra krikščioniška. Krikščioniška nuotaika, kuri ateina iš Jėzaus įvykio, tu gali. Bet žinot, kai tą aš išgirstu ir pradedu tuo keliauti, iš tikrųjų aš pasirenku ir skausmą, nes kai aš sakau, aš galiu, aš pasirenku labai didelį ir ilgą kelią, kuris nėra lengvas. Iš tikrųjų negalim vynioti. Krikščioniškas gyvenimas, dėmesio, nėra lengvas. Dėl to, kad mes mokam brangią kainą už labai brangų dalyką, kuris vadinasi dangaus karalystė. Žmogus radęs tą perlą, supratęs, kas tai yra, parduoda viską, įsigyja ir tuo tikslu gyvena. Mums iš tikrųjų yra iššūkis tas nuolatinis tokio žvilgsnio išlaikymas. Štai dėl ko mes turime nuolat save stiprinti, kad tai kančiai, kuri yra neišvengiama, kai tu darai ir gerus pasirinkimus, su blogais pasirinkimais yra maždaug taip. Tu blogą pasirinkimą padarai, tu turi tokį malonumą maždaug, nedaryt gero pasirinkimo, ir tada eilę nemalonumų po to. O gal net labai ilgai nemalonumas tęsiasi. Ne? Iš tikrųjų, tai yra didžioji drama. Vyskupas Michelevičius čia gyvenęs šioj kurijoje yra sakęs, didžiausi pasaulyje nemalonumai kyla iš pernelyg didelių malonumų. Ne? Tai išmintis kalba. Kokie tai pernelyg dideli malumai, kurie sureikšminti iki tokio lygio, kad nebesiskaityta su nieko kitu. Bet kai tu darai gerą pasirinkimą, jis tau kainuoja tuo metu, bet tu turi po to ilgą malonumą už tą gero pasirinkimo. Ne tą skausmą, kurį tu prisiemiai. Žino tie žmonės, pavyzdžiui, kurie bando atsisakyti žalingų įpročių, tai įsivaizduojat, jie praeina tikrai per pragarą. Tiesiog krečia galybės visas, iš vidaus ir iš lauko. Iš tikrųjų, sukresta visa žmogaus esybė. Bet kai žmogui pavyksta, jisai pradeda laisvėti, jis pradeda turėti malonumą būti laisvu nuo to, kas įvaržė. Būti laisvu nuo kančios, kuri dažnai buvo
jo prisimta. Ir štai daug žmonių ignoruoja šią tiesą ir mes dėja esam tarptų žmonių, kurie tą tiesą ignoruojam. Prisimti teisėtą kančią, kuri yra neišvengiama, dėl to, kad mes, darydami gerą pasirinkimą, visada turėsim tą kainą, tą perlą mokėti, tą vertę mokėti už dangaus karalystę. Bet dangaus karalystė ir yra tada, kai ta kaina sumokėta, kai yra investuota. Ir mes iš tos kainos suprantam, kad tai yra didelės vertės dalykas. Nes jeigu nebūtų didelės vertės dalykas, jis neturėtų kainos. Kaina atsiranda iš vertės, kurią mokam dėl to, kad ji yra tokia didelė. Taigi, baigdamas, noriu palinkėti dalyką tokį. Žiūrėti į šitą gyvenimą giedrai, netgi jeigu mus ištinka dalykai, kurie yra tikrai nemalonumai. Nes ką Kristus mums siūlo šiame gyvenime, tai prasme net kančioms, kurios mus ištinka. Tokiu būdu jis ją perkeičia. Jis neatsako į klausimą tiesiogiai, kodėl yra kančia, kodėl jinai egzistuoja. Bet jis parodo savimi, kaip tu ją gali išgyventi, išnešti ir kokia tavo yra pabaiga, koks finalas. Šita jo pamoka yra kiekvienai dienai. Man pavykus pasirinkti gerą dalyką, aš prisėmu ir teisėtą kančią kartu su juo, bet tada malonumą, kuris yra susijęs su amžinybe. Jeigu tu pagalvoji apie šį gyvenimą ir amžinybę, taigi nereikšmingi šio laiko kentėjimai, pasak Pauliaus. Kai tu turi tą perspektyvą, visi šį kentėjimai iš tikrųjų yra tik tai bliksnis visoji mūsų egzistencijos tikroviai. Ačiū už kantrybę ir iškentėtą ilgą, nežinau ar teisėta, kančia, bet dabar malonumas garbinti Dievą, kuris yra iš tikrųjų visų kančių perkeities ir malonumų autorius taip pat. Gerasis Viešpatie, dėkojam tau už šią gyvenimo dovaną, už tai, kad tu mus pakvietei būti, gyventi, nesam nusipelnę to, bet tavo pasidalinimas gyvastingumu ir amžinybės dovana yra kažkas nepaprasto, kas vaigina, kas mus kelia. Tad meldžiam, kad nepagautų mūsų liudesys ištikus negandoms, kančioms, kad mes rastume jėgos ir drąsos įstovėti tą momentą, kad galėtume vėliau subręsti tavo karalystei, į kurią tu mus kvieti, kurią mes esam skirti. Meldžiam Viešpatie šventosios dvasios palydėjimo, tavo nuolatinio vedimo, tavo nuolatinio palaikymo mūsų gyvenime ir mūsų brolių ir seserų. Tu, kuris gyveni ir viešpatauji per amžius.